Ką jums labiausiai primena 90-ieji? Paimkite popieriaus lapą ir užrašykite pirmas kylančias mintis apie skirtingus muzikos stilius, jaunimo subkultūras, kiną, o galbūt tam tikrus istorinius įvykius ar sporto laimėjimus. Beje, ar žinote, kokia 90-aisiais metais buvo vieno lipduko su Kylie Minogue Roxette grupės narių, to meto muzikos žvaigždžių atvaizdais kaina? Vienas žaislinis džipas, bent jau man, tuomet 5-mečiam Pypliui, už tiek pavyko iškeisti šiuos lipdukus su vyresniais kiemo vaikais. Tie lipdukai, kaip ir kramtomos gumos popierėliai, su muzikos ir kino filmų žvaigždėmis, video nuomoje gaunamos kasetės, sukamos savaitgalį pasiskolintame leistuve, lentynose kolekcionuojamos skardinės, žymėjo spalvotą vakarietišką alternatyvą, pilkai ir nuobodžiai, tačiau laimė jau besitraukiančiai sovietiniai kasdienybei. Nepriklausomybė išlaisvino kultūros žmonės iš ideologinių suvaržymų. Jie, nebesislapstydami ir nebesidangstydami vadinamuoju kalbėjimu tarp eilučių, galėjo ieškoti savojo kelio, maištauti, iš ko neveikti valdžią, kritiškai analizuoti mūsų valstybės ir visuomenės transformacijas, kopijuoti ir mėgdžioti vakarus. Šiandien, žvelgdami į tą audringą laiką, regime, kaip mūsų prisiminimuose atsispindi nostalgija, įvairiausi mitai bei stereotipai, apie juos ir apie 90-ųjų kultūrą per 15 teiginių mums papasakos komunikacijos specialistas, vienas iš Mo muziejaus legendinės parodos rūšių atsiradimas, 90-ųjų DNR kuratorių, nostalgijos tyrinėtojas Mantas Pelakauskas. Paklausykime. Sveiki. Iš tikrųjų, mano noras ir tikslas šiandien trumpai pakalbėti apie kultūrą, bet labiau gal kaip analogiją pasirinkti muziką ir truputį susijęti su tuo, kad kodėl mes čia dabar visi kalbam apie tuos 90-uosius, arba dar yra įdomiau, kodėl jaunimas, kuris yra gimęs, tarkim, 2000-aisiais, taip susidomėjo būtent tais 90-aisiais, tai aš taip ir pavadinau tą pirmą dalį tikrai ir išgalvotą nostalgiją. Ir apie kultūrą pabandysiu pakalbėti per šiek tiek muziką, per analogiją. Na, čia visi mokytojai turbūt žino, kad apie tai, kas nežinoma, reikia pasakot per tai, kas žinoma, ir tada pasidaro daug įdomiau ir aiškiau. Sėdam prie pagrindinio stalo, kuriame iškart iškyla baisiai svarbi ir sudėtinga problema. Kaip matot, per vidurį yra lėkštė. Apie ką mes kalbam, tai yra 90-ieji, dešiniai pusė yra distancija, tai yra 30 metų. 2020 mes kalbam apie tai, kas vyko prieš 30 metų, tai įsivaizduokit, kad dabartiniam moksleiviam tai yra neįtikėtinai didžiulis laiko tarpas. Čia tas pats, kas buvo vaikų 90-aisiais, tam žmogui būtų pasakoję apie tai, kas vyko 60-aisiais. Arba jeigu mes kalbėtume apie ateitį ir apie kažkokias ateities perspektyvas, bandytume įsivaizduoti, kaip atrodys 2050-ieji. Tai ta distancija iš tikrųjų yra milžiniška. Čia tokia labiau pavyzdinė skaidrė apie mūsų svajones ir įsivaizdavimus, kaip mes manėm, kad gyvensim, kaip mes atrodysim ir kaip iš tikrųjų atrodėm. O kalbant apie kultūrą, tai viską galima būtų sudėti gražią chronologiją. Tarkim, 89 metų gruodžio 31 dieną startuoja pirma komercinė radijo stotis M1, transliacijos pradedamos Queen daina Radio Gaga. Tais pačiais 89 metais įsikūrė dailininkų grupė 24, kuri priešinasi kūrybinės laisvės apribojimams, laužo tuo metu dailininkų sąjungos kanonus. Grupės parodoms nepritarė meno komisijos ir tarybos. 90-ųjų kovo 22 dieną, įsivaizduojat, praėjus vos 11 dienų nuo nepriklausomybės paskelbimo, nuobodžiausio Lietuvoje akademinio dramos teatro mažoje salėje optinėmis apgaulėmis, tai čia yra nuotrauka iš to spektaklio. Su spektakliu ten būti čia debiutuoja Oskaras Koršunovas. Paskui Vega Vaičiūnaitė sukuria ir atgaivina tą legendinį koncertą spektaklį Švento Stepono gatvėje, Klaipėdoje atsiranda Gliuknamis su Benu Šarka. Mes galėtume vardinti ir sudėti visą kultūrą į tokį tipinį istorijos vadovėlį į tą chronologinę juostą, iš kairės į dešinę, iš to, kas buvo gal ne taip gerai į vis tą augantį gerėjimą, didėjantį gerėjimą, bet aš pagalvojau, kad turbūt mokytojams, kurie yra pagrindinė šito mūsų susitikimo auditorija, tai net neštų labai didelės naudos ir paskui pamaniau, kad kadangi turim 15 minučių, tai galima ir sudėti visą kultūrą, muziką, pop kultūrą į 15 teiginių, kurie nupieštų turbūt tą foną, kuriame viskas ir vyko.
Tai pirmas teiginys, viskas taiga galima. Tai jeigu sovietmečiu buvo pakankamai griežta cenzūra, viskas turėjo būti patvirtinta, visi renginiai patvirtinti, visas repertuaras patvirtintas, perklausytas, peržiūrėtas, nelegalūs renginiai, negalima sakyti, kad egzistavo, bet jie greitai irgi būdavo pagaunami. Tai jau perestroikos laikais tie patys pankai pradeda šiek tiek drąsiau elgtis ir, pavyzdžiui, netgi alumnato kiemelyje įvykstantį koncertą jie priverčia KGB agentus nusipirkti bilietus, kas jau yra absoliučiai neįtikėtina. Tai kas atsitinka po 90-ųjų, viskas, visi gali kurti kaip nori, ką nori, atsidaro visi įmanomi šliuzai ir kūryba pasipila pačiomis įvairiausiamis formomis ir pačiomis įvairiausiamis temomis. Bet susiduriam su labai rimta problema, neturim pinigų, neturim resursų, tai viskas daroma pakankamai namudiškai. Tai tas pats legendinis Egidijus Dragūnas iš grupės Elt savo pirmąjį albumą, už kurį paskui gauna kelius šimtus tūkstančių litų, kas irgi yra neįtikėtina suma pinigų, įrašinėja savo tėvų bute Justiniškėse ir susiduria su labai paprasta buitinė problema, kad jam vis karts nuo karto išmuša saugiklius ir visas namas kenčia nuo tokių jo įrašų. Gal mažiau žinomos grupės Šiaurės kryptis, vienas iš lyderių irgi minėjo, kad nors grupė buvo labai perspektyvi, bet viskas baigėsi ir viena iš rimčiausių priežasčių buvo ta, kad finansinis stygius privertė juos nustoti koncertuoti, nes elementariai nutrūkusi styga koncerto metu reiškia 20 litų nuostolį, kada tu per mėnesį sukrapštai vos 120 litų ir tau dar reikia išlaikyti šeimą. Labai susijęs trečias elementas tai yra siaubinga ir skurdi techninė bazė. Tai aš pats esu tas 90-ųjų vaikas ir tikrai galiu patvirtinti ir prisimenu, kad mes užaugom griuvėsiuose ir statybose. Tai lygiai taip pat koncertai vyksta nešildomose salėse, grupės repetuoja kažkokiuose neiškiuose rūsiuose, grupė Siela iš Utenos repetuoja branduolinės atakos slėptuvėje apleistoje Utenos trikotažo fabrike. Bet kas yra įdomu ir svarbiausias turbūt aspektas, tai yra be proto daug aistros ir labai daug energijos. Ir visi turi ką pasakyti. Turi ką pasakyti, nes kalbėti galima garsiai, visos temos yra leidžiamos, visi eksperimentai yra leidžiami. Visko tiek daug, bent jau pačius pirmus metus, kad niekas nebespėja net ir piktintis. Jeigu dabar, nežinau, kad koks aštresnis teiginys iš karto būtų pagautas ir viešoje erdvėje įvyktų didžiulis pasmerkimas, tai tuo metu piktintis neįmanoma, nes viskas yra ant tiek nauja, kad turbūt bet kas nauja yra labai įdomu ir viskas yra gerai. Tai kultūra, menas, fotomenas, dailė, muzika tuo metu sukuria pačius aštriausius, pačius netikėčiausius meno kūrinius, kur tu gali rasti ir, nežinau, nepilnamečių mergaičių aktai mokykloje fotonuotraukų serija, dainos nuo A iki Z apie pirmą kartą, apie žudynės, dainuoja grupė Dinamika, kurie, aišku, paskui šiek tiek romantiškiau pasuka savo kūrybą. Jokios cenzūros. Ir kaip daug kas ironiškai gal ir pastebi, kad tuometinė kūryba buvo daug laisvesnė negu yra dabar. Yra labai ryškus gyvenimas burbuluose, nors irgi dabar labai visi mėgsta sakyti, kad mes gyvenam burbuluose, bet tuo metu lygiai taip pat. Tai undergroundas buvo undergroundas ir tai buvo priešinga upės pusė populiariai kultūrai. Ir tik vėliau, ieškant eksperimentų ir bandant komercializuoti undergroundą, pradeda viskas šiek tiek maišytis. Kas įdomu, kad to paties undergroundo buvo žymiai daugiau negu bet kada, nes vėlgi tas didysis lūžis garantavo tai, kad jeigu mes pažiūrėtume į muziką, į muzikantų kūrybą, tai kokie 40% tuometinių grupių galima būtų traktuoti iš dabartinės perspektyvos kaip undergroundinės grupės. Ir lygiai taip pat tos pačios undergroundo grupės nereikalavo iš savo narių jokio profesionalumo, netgi muzikantai juokavo, kad kuo profesionaliau groji, tuo, tai yra nepageidaujama kažkokia blogybė. Iš to atsitinka, aišku, iš to atsiranda beprotiškai eklektiška ta kultūra, atsiranda kažkoks flirtas su gariūnų madomis ir beproto daug kičo.
dar vienas svarbus elementas yra ta pasidaryk pats kultūra. Tai nėra tokia baisi pasidaryk pats kultūra, kokia buvo sovietmečio baisi, tai turiu omeny, kad, nežinau, muzikantai turėdavo patys gitarą išsipjauti ir pasigaminti. Bet profesionalumo stygius jautėsi tuo metu labai ryškiai ir muzikantai buvo patys savo vadybininkai, patys kurdavo dizainus kasetėm, viską darydavo patys. Kuo dar įdomus yra laikotarpis, kad buvo daug ryškesnės, daugiau ir aršiau kovojo subkultūros. Tai tas pasiskirstimas į subkultūras buvo toks, nežinau, kaip Fukuyamos civilizacijos, jos tarpusavy negalėjo sutarti, jos buvo viena prieš kitą nusiteikusios ir kaip juokaujam mes, kad jeigu dabar ant sienos mieste tu pamatai kažkokį grafitį, ne piešinį, taip vadinamą tegą, užrašą, tai dažniausiai visi rašo savo vardą, tuo metu miesto sienomis vyko kova už savo estetiką. Metalistai rašė metalo grupių pavadinimus, reperiai savo, Rave School, Rap School buvo rašoma, tai buvo ne kas kita kaip kova už savo subkultūrą ir kova už savo estetiką. Viskas galima, tai vėlgi buvo labai neaiški legalumo riba, kas legalu, kas nelegalu. Iš principo tai beveik viskas buvo nelegalu. Filmai atkeliaudavo nelegalus, irgi buvo toks juokas, kad filmas dar nepasirodė Holivude, bet jau galėjai nusipirkti tą režisieriaus kopiją Gariūnuose, kur su rusišku įgarsinimu apačioje eidavo laiko juosta tokia, tai ta laiko juosta buvo tam, kad kada režisierius peržiūri darbinę filmo versiją, galėtų pasakyti savo nuomonę, kur čia ką galima pakeisti. Tai tai tokie filmai sugebėdavo pasiekti mus daug anksčiau. Piratinė muzika ir panašiai, bet reikėjo suprasti vėlgi, kad žmonės norėjo visų tų dalykų ir jeigu kompaktinis diskas tuo metu kainavo apie 60 litų, o minimali alga kokiais 93 metais kiek buvo $15, tai analogija būtų tokia, kaip tu gali priversti žmogų nusipirkti kompaktinį diską, pavyzdžiui, šiandien, jeigu jis kainuotų €1500. Tai ta legalumo, nelegalumo riba persidavė ir kūryboje, kada buvo pakankamai slidi riba tarp vogimo, skolinimosi, įkvėpimo ir panašiai. Tai čia yra legendinis grupės savo albumas Neįvertinta karta, kur praktiškai visos dainos yra kompiliacijos kitų užsienio šalių dainų. Tai semplavimas arba tam tikro gabalėlio kitos dainos pasiskolinimas yra šiaip normalus dalykas muzikoje, bet visada yra tokia neaiški riba, kiek tu gali sempluoti ir kiek pasiskolint to gabalėlio muzikos yra legalu, o kiek jų nelegalu. Tai čia iš tikrųjų internete galima rasti pavyzdžių ir su dainomis iš to albumo ir dainų, iš kurių buvo skolinimasi. Įdomiausia, kad ta westernizacija arba vakarėjimas vyko per rytus, tai buvo labai įdomus tas filtras, kad labai daug dalykų pas mus atkeliavo per Rusiją, per Ukrainą, per Lenkiją, kada muzikos piratai, filmai, drabužių mados, kaip sakoma, kartais, kaip dabar nepaklausa, o pasiūla diktavo madas. Jeigu, žodžiu, jeigu turgui buvo pardavinėjama Chicago Bulls atributika, buvo viskas aišku, kad jie buvo čempionai, bet kažkodėl buvo pardavinėjama ir Charlotte Hornets atributika, kur pakankamai sunku atspėti, kodėl. Gal todėl, kad kažkur Turkijoje nelegaliuose fabrikuose jau buvo siuvama ir per tarpininkus iš rytų atkeliavo pas mus. Na ir, aišku, viskas anksčiau ir vėliau pakvipo pinigais ir įdomus gal aspektas, kad ankstyvais 90-aisiais atsirado labai daug meno galerijų ir vien tik todėl, kad atsirado pačiais įvairiausiais būdais taip neaiškiai pralobusių žmonių, kurie nelabai žinojo, kur tuos pinigus dėti ir jie puolė pirkti paveikslus ir visokius meno kūrinius, manydami, kad tai yra, tokia analogija ir tinkama investicija. Ir menininkai, bent jau dailininkai, pakankamai gudriai manipuliavo tai žmonėmis. O muzikoje irgi lygiai taip pat po pabuvimo undergrounde atsirado leidybinės firmos, atsirado kažkokia aiški struktūra, kurios pradėjo ieškoti undergroundinių grupių, leido kasetes, ieškojo investicijų, investavo į jas ir iki pat 2000-ųjų tas eksperimentas nuėjo iki to, kada reikėjo apsispręsti daugeliu undergroundinių grupių, pereiti į kokybę ar kiekybę. Apie tai dar bus šita paskutinė skaidrė, taigi 2000-ieji, ta pasaulio pabaiga. Tai reikia įsivaizduoti, kad mes irgi tą
tame dešimtmetyje gyvenom labai kūrybiškai, viskas mums buvo nauja, bet tuose pačiuose vakaruose tai buvo paskutinis dešimtmetis iki mileniumo ir bent jau nuo kokių 97 metų buvo tik apibendrinama ir kuriama pakankamai mažai. Tai Lietuvoje turbūt kultūroje, bent jau muzikoje, tas apibendrinimas buvo, kad visgi ne kokybė, o kiekybė yra labai svarbu ir nuo kokių 2000-ųjų iki gerus 10 metų turėjom labai gilę krizę ir duobę ir pakankamai prastą lygį, kada buvo pasirinkta, taip sakant, ėjimas į lengvus pinigus. Tai vat o kodėlgi dabar apie tai kalbama ir kodėl jaunimas, kuris negyveno tuo laikotarpiu, prisimena tą laikotarpį, tai vat būtent dėl to, kad šiuo metu mes gyvenam labai gražiai, estetiškai, tvarkingai, viskas yra puiku ir ieškant įkvėpimo norisi rasti tai, kas yra sunkiai paaiškinama, kūrybiškai pašėlę dalykai. Tai būtent tie 90-ieji ir tie rytų Europos 90-ieji yra vienas įdomiausių dalykų ir įkvėpimo šaltinių ne tik Lietuvos jaunimui, bet apskritai pasaulyje pakankamai šiuo metu tai yra svarbus dalykas. Ačiū Mantui. O jei paklausčiau jūsų, koks muzikos, kino, teatro, dailės ar kitos meno srities kūrinys jums labiausiai atspindi 90-ųjų dvasią ir kodėl? Iš kur jūsų nuomonė kyla nostalgija 90-iesiems? Kokie ženklai tai išduoda? Ar tai yra komercinis dalykas? Tiesa, ir ar nostalgija visada yra gerai? O gal, pavyzdžiui, idealizuojant jau ne 90-uosius, o sovietmetį, gali būti manipuliuojama siekiant kurstyti nepasitenkinimą šiandieną ir nevilti rytojaus atžvilgiu? Kas ir kodėl galėtų tai daryti? Padiskutuokite apie tai. Prasmingų jums diskusijų, bičiuliai.